and this the good. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Filipai, patikėti, kad jau atostogos? Atėjo taip greit. Ar mes bent pasimatysime kada per vasarą? Aišku, mano tėvai dabar supykė, bet atsileis. Tikiuosi, tu teisus, gėlasis. Surioji. Blogiausia apie mokslo pabaigą tai, kad... tavo spintelėje brolis paliko savo senas kojines. Jauro. O ne, visų paskalų trūkumas. Dėl ko aš ir užsiprenumeravau? Demoniškų paskalų pranešimus? Kas tai? Tik tokia kiečiausia monstrų vidurinės blogerė. Jei gyvenime vyksta kas įdomus, ji būtinai parašo. Kas ji tokia? Niekas nežino. Ji kaip koks paslaptingas gero padažo ingredientas. O, ar gėlas su lagūna ištvers vasarą? Ha, drama! Baik, meni, būk geras, atstok. Aišku, Norma, kur nori, kad atsistočiau ant tavo akinių ar ant rankų? Priekabiavimas yra nusikaltimas. Kad tu čia kaltini? Ar ką tik patekau pradinukų mokyklą? Ne. Tai ko elgiesi kaip vaikas? Mini, ką tau sesė pasakytų dėl tokio elgesio? Tai juk jai nepasakysi. Palik jį ramybėj. Ačiū. Frenkė, žinau, kaip sunku, kai būni naujokas, lyg negalėtum pritapt. Aš telpu į spintelę, šiukšlių dėžę. Tu net neįsivaizduoji, kurie mane įtalpina. Aš, Džeksonas. Malonu susipažint, Džeksonai. Negalim leisti tėčiui sužinot, kad aš sudaužiau savo aikarstą. Jam tai bus tik dar viena priežastis sulyginti mane su sese. Nefera. Ačiū ra, kad jį išvažiavus. Kartą jis organizavo didelį vakarėlį ir apkaltino mane. Dėl to man uždraudė namuose daryti vakarėlius, kai tėtis išvažiuoja komandiruotes. Klėjo, tėčio nėr namie. Šį vakarą pas ją vakarėlis. Tūsas pas Klėjo. Šiandien visą mokyklą žino. Norėt kartu į Klėjo tūsą? Aišku, ta prasme, aš noriu... Nejauku šalia monstrų? Nieko, laikykis manęs. Gerai. Žiauru. Ta prasme, gerai, jei nori. Susitiksim ten. Wow. Atsargiai. Kaip įeisim? Va taip. Tikrai? Tiesa, o kur ji pati? Ji išėjo pirkti naujo mobilaus. Palauk, tai kaip ji siuntė žinutę apie tūsą? Ji nesiuntė, atsiuntė demoniškos paskalos. Tai Klėjo apie tai net nežino? O ne, tai reiškia mes įsilaužėm. Greitai, metam visus lauk, kol Klėjo negrįžo. O, mano ra. Galim paaiškinti. Jūs padarėt vakarėlį man? Šiauriai faina.